Sprogo šakė tam? Viskas, gabas šitas... Na, kaip akniui, identiškai. Viskai ištaškiau, na. Karolis nefinišavo, Paulius finišavo, Tadas finišavo, Karolis nefinišavęs turi pirmą vietą. Tau damušk. Ai, jokio skirtumo, žinok. Turi, turi viską jau. Turi viską. Baigas ratą tokį padarėjau. Nefilmuoju jos. Paskutinio rato ar ko? Paskutinio rato nefilmuoju. Sen filmuoju? Čia tik tarp mūsų, tu pažiūri, tu daugiau nieko. Ir tik ten laivų. Tai gerai. Tai. Aš paskutinį du ratos važiavau su tuščiam batakiu. Nu, taip, taip. Ir kad šiuo tų šuolių nešaučiau, nes nepertraukčiau. Ir palaukdavai? Yeah, fun.